Kokia geriausia kalėdų dovana, kokia esu gavęs? Oi, sunku pasakyti. Jau daug tų kalėdų buvo. Oi, vaikystėje atsiminsiu visą gyvenimą, kad gavau labai daug šokoladų. Kalėdų senelis atnešė man ir sesei po tamagočią. Visą rinkinį, sportuotai, kedus, aprangas. Krepšinio kamuolys. Gal krepšinio kamuolį? Ne, krepšinio kamuolys buvo per vardadienį. Visada smagu gauti kalėdinę dovaną, ko nesitikiu. Tai. Kai buvau mažas, gavau triratuką. Tai atsimenu, kad pačiūžas su ledo ritulio lasda, kaip sakyt, kliušką gavau. Visada norėdavau tokio mažo krepšiuko, kad pasikabint kambarį ir pamėdyti krepšį. Vaikystė žaislinė mašinytė su distanciniu tokiu nuotoliniu valdymu. Kai visa šeima susirenka kartu ir švenčia kalėdas ir va, tokia geriausia man būna asmeniškai dovana. Ant galvos raiščiai ir ant rankų raiščiai, tai treniruotėse būdavau stilingas. Kojinės gal? Ne kojai. Įsimintiniausia, kai vaikui, tai buvo PlayStation'as. Labai gražia maikė kažkada, labai džiugiau. Atsimenot, būdavo tokie, kur įsideda, spaudi ir šauna tikrai, tai garsas toksai kaip klapuškės kažkokios. Kai gavau laisvų dienų ant švenčių per kalėdas, kad galėjau būti savo šeimą, ko gero, tai buvo man geriausia dovana. Ne, iš tikrųjų, kas geriausia per kalėdą? Pergalė va geriausia dovana. Ypač praeitą sezoną Dzūkijai buvo pergalė geriausia dovana kalėdom. Na, visų pirma, būdavo labai sunku užmėgti naktį. Kas 10 minučių per visą naktį įdomi tualetą, nes tikrinti dovanų. Jie atsikėlės ryte, laukdavau po eglutę. Kad su vienu šokoladu net užmigau ant krūtinės šiai vaikas, kai buvau ir naktį įsitepliau visą veidą, tai atsimins visą gyvenimą. Labai saldi dovana buvo, labai skandi tai. Bet kokiu atveju dovana yra malonus dalykas. Nei viena nebuvo bloga. Visas dovanas geras. Geriausia dovana būti tiesiog su šeima tą kalėdų rytą. Turbūt artimų. Geriausia dovana, kai susirenka artimiausi žmonės, kurie yra linksmi, sveiki ir turim galimybę sėdėti kartu prie stalo. Tai čia, man atrodo, yra geriausia dovana.